New Line Cinema, Heron Communications ir Smart Egg Pictures pristato. Roberto Šaja produkcija. Košmaras Gobų gatvėje. Antra dalis. Frežio kerštas. Vaidina Markas Peitonas, Kim Myers, Robertas Rasleris, Hope'as Lenžas, Marshall Bell, Melinda Fee, Tom McFadden, Sidney Walsh ir Robertas Englandas, Fredžio Kriugerio vaidmenį. Išjungi. Montažas Arlinas Garsonas ir Bobas Bredis. Kompozitorius Kristoferis Jangas. Operatorius Jacques Heitkin. Scenarijos autorius Davidas Časkinas. Liaukis, netikiu tavim. Prodiuseris Robertas Šaja. Tu melagi, netikiu. Režisierius Džekas Šolderis. Pažiūrėk atgal. Štai jis kaip tik tau. Ir jis tikras. Jis tavo. Aš dabar išeinu. Ei, vairuotojau. Ei, vairuotojau, tai buvo mano stotelė. Vairuotojau, mes pravažiavome stotelę. Kas vyksta? Kur mes važiuojame? Vairuotojau! Vairuotojau, sustokite! Vairuotojau! Kas jam? O, viešpatie. Jis ateina. Ateina.
Laikyk pusiausvyrą. Mama, kodėl Džesis negali prabūsti kaip visi žmonės? Jam viskas gerai. Tai tik blogas sapnas. Ačiū. Morning, honey. Labas rytas, mielasis. Labas, mama. Dar du. Jaunuoli, kad iki vakaro visi daiktai būtų sutvarkyti. Gerai, tėti, pažadu. Džesi, pakaks pažadu, sutvarkyk kambarį, gerai? Gerai, bus padaryta. Ne. Ką tu darai, Angel? Bandau pasiekti Fumeno pirštus. Kiaušiniai nevalgysi? Ne. Džesi, tau viskas gerai? Viršuje per karštą, neįmanoma miegoti. Žinau, kada mums pagaliau suremontuos kondicionierių? Jis nesugedęs. Jį tik reikia užpildyti freoną. Suradau. O ne, tėti. Tik nebandyk pats jau taisyti. Niekas nemėgsta gudragalvių, mano berniuk. Žiūrėkit. Kas ten? Tai Liza. Man laikas į mokyklą. Kokia Liza? Kokia dar Liza? Valgyk kiaušinienę, mielasis. Labas. Labas. Kodėl nesinaudoji raktu? Kam? Nebijai, kad pavogs mašiną? Šitą seną griuviną? Nagi, greitai, tau pavyks. Pasiruošę? Straikas. Šiek tiek nepavyko, nusiraminkit. Pas jūs jau kažkas bolizė? Jis tik vežėjo mane į mokyklą. Tu tvarkoje? Viskas gerai? Tau viskas gerai? Taip, viskas gerai. Būk atidesnis. Puikus žaidimas galva. Tu išmuštas. Žaidimas galva greidė. Puikiai gynyba. Nagi, duok jam. Šnaideris eina, liaukitės. Nelys prie manęs. Nusiskirstas. Gerai, šikniai, prisišokinėjo. Viso gero, treneri.
Kaip manai, ilgai jis dar mus čia pralaikys? Gali ir iki nakties. Jis nuo šito net nepasitenkina. Tai net kečiau negu jo sadomazo dalykėliai mieste. Jis mėgsta berniukus tokius kaip tu. Atstok. O kas ar tavęs ir tos turtingos katytės, kurią vežioji į mokyklą? O kas? Linksminėsi su jo naktimis ar kaip? Klausy, Greidė, tu turi problemų dėl manęs? Ne, tik mano vadu. Varyk dėj dušą, šikniai. Tu gyveni kažkur netoliese? Tėvai nusipirko namą Gobų gatvėje. Gobų gatvėje? Tu persikraustai į tą didelį baltą namą su grotomis ant langų? Taip, o kas? Gali perduoti savo tėvukui, kad jis tikras mulgis. Tu apie ką čia? Ten gyveno mergina, kurią motinėlė laikydavo užrakintą name. Ji išprotėjo. Pamatė, kaip jos draugužį kažkoks maniakas tiesiai po langais papjovė. Na, tu ir plepys, Greidė. Velnes. Tėtė. Tėtė. Padėkit. Tėtis tau nepadės. Tu man reikalingas, Džesi. Mums reikia kai ką padaryti, tau ir man. Tu turi kūną. O aš smegenis. Džesi? Džesi. Gal iškviesi gydytoją? Ne. Man viskas gerai.
Tai tik košmaras. Gerai? Gerai. Gerai, miegok. Ir taip. Kietos atliekos. Maistinės medžiagos, kurių neabsorbavo skrandis, storoji žarna, plonoji žarna, patenka į tiesiąją žarną. Skystosios maistinės medžiagos praeina per sudėtingą filtrų sistemą, kurią sudaro kasa, kepenis ir tulžis, ir kaupiasi šlapimo pūslėje, iš kurios vėliau pašalinamos. Visas šis procesas surištas su kraujotakos sistema, kurios centrinė dalis yra. Širdis. 4 ertmės, kaip ir žmogaus širdyje. Iš kūno į dešinį prie širdį ir iš plaučių arterijos į plaučius. Čia vyksta anglies dioksido pakeitimas deguonimi. Anglies dioksidas vėliau iškvepiamas, o prisotintas deguonimi kraujas teka venomis į kairį prieširdį. Prateka pro kairį skilvelį ir išteka atgal. Jei jūs mėgstate žaisti su gyvūnais, ponatį Volšai, eikite į cirką. Liza, mėloji, tau Džesis skambina. Ačiū, mama. Džesi? Labas. Kur susiruošiai? Reikia trumpam išeiti. Aš liepiau tau susitvarkyti kambarį. Tėti, tik porai valandų. Ne, eik viršun. Tuoj pat. Dabar. Štai taip, tėti. Jesse. Aš jūs paliksiu. Atleiskite. Aš jai pasakiau, kad tu mane pakvietei. Tikriausiai reikėjo paskambinti. Ne, viskas gerai. Aš tik tvarkiau kambarį. Aš žinau. Pamaniau, kad tau reiks pagalbos. Šitai kur?
Mėgstinė spinta. O čia kas? Nežinau. Panašu į kažkokį dienoraštį. Nancy Thompson, 1428 Guobų gatvė. Tai čia. Jau 5 metai. Tu ją žinai? Ne, mane čia dar nebuvo. Paklausyk štai šitą. Kartais, kai aš guliu lovoje, aš matau pro langą, kaip Glenas ruošiasi miegui. Jo gražus lieknas kūnas. Aš žinau, kad neturėčiau jo stebėti. Bet ta mano dalis, kuri nori jo, verčia mane tai daryti. Tada aš darausi silpna. Aš noriu eiti pas jį. Leis pažiūrėti. Kovo 15. Jis ateina pas mane naktimis. Baisus, bjaurus, purvinas. Jis įlenda pas mane į lovą. Plešia mano marškinius savo plieniniais nagais. Jo vardas Fredis. Jis vis bando nuvesti mane į katilinę. Jis nori nužudyti mane. Kas yra? Tina numirė. Jesse, tau viskas gerai? Greidi sakė man apie tai. Apie merginą gyvenusią čia. Kaip ji išprotėjo, kai pamatė, kaip apjovė jos vaikiną. Nagi, Jesse.
tinkamas dydis. Užmuždo manęs. Aš tarytum vaikščiau sapne. Gal tu matei regėjimą? Žinai, kaip pa žmonės, kurie padeda surasti policijai dingusius. Tai tau anksčiau buvo nutikę? Ne, niekada. Man atėjo regėjimas? Nežinau. Gali man duoti dienoraštį kuriam laikui? Ačiū. Labas. Labas, Kerė. Aš gavau tavo pakvietimą į vakarėlį. Ten bus gražių vaikinų? Kiek tik nori. Tavo tėtis vėl norės būti didžėjimi. Mama pasistengs sulaikyti jį viršuje. Gerai. Praeitą kartą visus užkniso grodamas Benny Goodmaną visą naktį. Pasimatysime vėliau. Greide, tu atsimeni savo sapnus? Tik tai jie apie seksą. Nesikalbėti. Šnaideris neturėjo pašalinti tavęs iš aikštės per paskutinį žaidimą. Aš Šnaiderį užpakalyje į lojų strygo. Pasitėn visada. Sveiki, šiekniai. Čia nepakeliamai karšta. Tuoj pažiūrėsiu į termometrą. Viešpate, čia karšta kaip orkaitėje. Ša, paukštelė užmygo. Cheryl, čia 36 laipsniai. Velnės. Angelo, atsargiau. Sienai viskas gerai? Prakeiktas paukštis. Angelo, atsargiau. Pasile. Jesse, eik iš čia. Jesse, ko lauki, padėk pastumti. Dujos čia nieko dėtos. Na taip, nieko dėtos. Tavo mama pajautė dujų kvapą. Tienai man pasirodė, bet aš netikra. Tada kas tai? Paukščių beprotybė? Gal viskas dėl šito pigaus paukščių lesalo? Tienai dėl dievo. Turi būti racionalus paaiškinimas. Gyvūna be priežasties neusilepsnoja. Tikrai, baba, priežastis ne dujų nuotėkis. Tau viskas gerai? Taip, normaliai. Tai juk tu viską padarei, taip? Apie ką tu? Tu puikiai žinai apie ką. Ką tu naudojai, petardas? Nors aš žinau, tai pabyrantis ferverkas. Gerai, pakas. Taip ir yra. Nereikia taip su manim kalbėti. Jesse, sugrįžk, sugrįžk. Vienai liaukis. Tu elgiesi neprotingai. Jesse, pakas.
Velnes. Galima laus. Варик и душа. No! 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 No!
Ne. O, Dieve. Labas vakaras. Tai jūsų brangenybė? Taip, ponė. Tai mano sūnus. Jis klaidžia po greitkelį. Visiškai nuogas. Jūsų vietoje aš geriau jį stebėčiau. Ačiū. Jesse, užėj. Ei. Prieik čionai. Du klausimai. O vėliau mes visi eisime mėgoti. Ką vartoji, sunelį? Pas ką gauni? Aš nevartoju narkotikų. Mama, aš noriu gulti. Taip, eime. Tai mano problema ir aš pats susitvarkysiu. Aš žinau, bet tave kažkas kankina. Aš dėl tavęs jaudinuosi, Jesse. Man viskas gerai, atstok nuo manęs. Gal pasikalbėkime apie tai? Ne. Jam reikia specialistų pagalbos, reikia nuvesti pas psichiatrą. Liaukis, Cheryl. Ką tai duos? Nežinau, bet mes negalime jam padėti. Liaukis. Tu mane girdi? Berniukas turi problemų. Neturi jis jokių problemų. Jam reikia, kaip reikia, pilos duoti. Štai ko jam reikia. O dar geriau nusiųsti jį į narkologinę kliniką. Kas atsitiko? Nesijaudinkit, netrukdykit jiems dirbti. Kur tu buvai? Šnaderį vakar nužudė. Jis užtruko iki vėlumos, kažkoks maniakas supjaustė jį kaip dešą. Prieš tai duše pririšo. Ten aplink vien kraujas. Užmuš dėl manęs.
Vienas, du. Fredis ieško tavęs. Trys, keturi. Geriau užsirakinkite duris. Penki, šeši. Griep savo kryžių. Labas rytas, Jesse. Tėti, kodėl jie net 5 metus negalėjo parduoti šio namą? Nežinau, tikriausiai, kaina netiko. Tu žinojai, kad kitoje gatvės pusėje įvyko žmogžudystė ir apie beprotę, kuri čia gyveno ir viską matė. Jie kažką apie tai sakė. Tu žinojai apie tai ir nieko. Kaip manai, kodėl kaina buvo tokia maža? Jie pasakė tau, kad mergina išprotėjo, o jos motina nusižudė mūsų svetainėje. Ką? Tau tai pasakė? Mama, man baisu. Vaikeli, viskas gerai. Tėtis su Džeisiu viską išsigalvojo. Neverta šito dabar svarstyti. Tu supranti, ką darai? Nenoriu daugiau apie tai girdėti. Šis namas visai normalus. Kažkas dega? Vieš pati. Tai pats skaičiausias dalykas, kurį aš kada nors mačiau. Žiūrėk, Šerė. Skrūdintuvas net nebuvo įjungtas. Jesse, tu neturi savęs kaltinti dėl to, kas nutiko Šnaiderį. Tai, kad tu matei, tai sapne nereiškia, kad tu tai padarėjai. Kur mes važiuojame? Suk į kairę. Aš įsitikinusi, kad viskas vyksta tavo galvoje. Kažkokie psichologiniai signalai. Kokia čia vieta? Atsimeni dienoraštyje, Nancy rašė, kad pastoviai patekdavo į katilinę. Čia dirba Fredis Kriugeris. Tai sena elektrinė. Žiūrėk. Kas tai? Aš kai ką sužinojau apie mūsų draugą Fredį Kriugerį. Jie seniai uždarė? Labai seniai. Eime. Fredis Kriugeris pagrobė 20 vaikų. Jis atsiveždavo juos čia ir nužudydavo. Tu ką nors jauti? Kuria prasme? Aš pamaniau, kad tu sugebėsi kažkaip suderinti save ryšiui su juo. Aš jaučiuosi kaip idiotas. Susikoncentruok. Ką nors jauti?
Kelkis, brangioji. Kiek laiko? Jau vėlu. Miego. Labas rytas, mielasis. Gerai miegojai? Normaliai. Gerai. Tu geriau atrodai. Tu vėl sapnavai košmarą? Taip, buvo bloga naktis. Nori apie tai pasikalbėti? Tėvas mano, kad aš narkomanas. Mama galvoja, kad išprotėjau. Ir žinai, turiu pagrindo su ja sutikti. O kas, Džesiui, atrodo kaip apsirūkęs. Gal nori į kiną nueiti ar dar kur nors? Prasiblaškyti, suvalgyti po picą. Sveiki, bičiuliai. Sveikas, Ronnie. Tu šiandien eini pas Lizą? Ne. Mano namų areštas, kaip tai? Nustumiu senį nuo laiptų. Džesi, tau reikia pavalgyti. Aš nealkanas. Pasikalbėkim. Mes ką nors sugalvosim. Kartu bus paprasčiau. Čia nėra ko galvoti. Nesuprantu, kodėl tu gaišti laiką. Jis juk nenormalus. O užsikimš greitai. Nori, kad užsikimšiu? Gerai. Užsikimšiu, prašau. Iki, bičiuliai. Vidutiniškai iškepęs. Ei, pakaks. Aš juo pasirūpinsiu. Miloji, tai puikus vakarėlis. Einam, gražuliuk, laikas miegoti. Tu dabar vyriausias. Iki pusės pirmos, panelė, ir nevėliau. Pusė pirmos. Linksminkitės. Labas. Kas nutiko Džesiui? Nežinau. Džesi? Tu išeisiu. Galima užeiti pasikalbėti? Man geriau išeiti. Dabar ne iki linksmybių. Atleisk. Džesi, kodėl nenori pasikalbėti? Tik palik mane ramybėje. Tu neteisus su manimi. Aš noriu padėti. Kaip tu gali padėti? Ką tu gali padaryti? Man atrodo, kad aš kraustausi iš proto. Ir aš nenoriu, kad tu matytum, kaip tai vyksta. Aš bijau miegoti. Aš bijau nemiegoti. Aš nenoriu sugadinti tavo vakarėlį. Mane paprasčiausiai išvarys. Liaukis, nereikia taip kalbėti. Mes galime kartu praleisti visą naktį. Aš neleisiu, kad daug kas nors atsitiktų.
Dabar dar truputį. Linksiminamės. Tuoj bus muzika. Kokį velnį jie ten daro? Andy, jie juk tik vaikai. Vaikai vaikais, bet man reikia palisėti. Jesse, kas yra? Kas nutiko? Viešpatie, tu mane išgazdinai. Ką tu darai? Kokio velnio tau čia reikia? Paklausyk. Turiu bėdų. Leis man pasilikti čia nakčiai. Tu kvaištelėjai? Nežinau. Viešpatie. Gal eik namo ir prisilik migdomojų? Aš užmušiau Šnaiderį. Tu ką? Tik tai buvau... Ne aš. Viduje manęs kažkas yra. Vakar naktį jis privertė mane eiti pas mano seserį. O šiandien, kai aš buvau su Liza, jis vėl atsirado. Manau, tu turi problemų su galva. Man baisu, Grady. Kažkas bando įsigauti mano vidų. Tas kažkas mergina ir laukia tavęs kabinoje. O tu rengiesi permiegoti su manimi. Mano susipjauti kitų manimi ar ne. Aš tavim tikiu. Tu sapnavai košmarus, taip? Ne. Aš žinau. Viskas susimaišė. Taip, ir koks skirtumas? Aš turiu problemų. Ir man reikia tavo pagalbos. Gerai? Gerai, draugužiai. Ką aš turiu daryti? Stebėk mane. Jei kas darysis, jei aš keistai elgsiuos, jei darysiu kažką ne taip, ar bandysiu išeiti, sustabdyk mane. Gali net per galvą užvošti, tik neleisk išeiti. Ir greidi. Neužmyg. Dešainė? Lendam į vandenį. Aš užsiemuose, aišku. Aš jaučiu, kad turiu būti su juo. Bet aš negaliu išeiti iš vakarėlį. Spjauk į vakarėlį. Eik pas jį. Einu. You sure handle that situation.
Saldžių sapnų, draugužė. Greidi? Ką? Vėl prasideda. Dieš pati. Ei, draugužiai. Kas tau darosi? Velnės. Tėti! Atidaryk duris! Atidaryk duris! Tėti! Tėti! O, vieš pati. Tėti. Ronai. Ronai, atidaryk duris. Tėti. Tėti. Ronai, atidaryk duris. Ronai, tai tavo tėtis. Atidaryk duris. Ne, ne. Atidaryk. Ronai, atidaryk. Tu kalės vaikė. Bjaurybė. Išsigimėlė. Jesse, viešpatė, kas atsitiko? Aš nužudžiau jį. Aš nužudžiau jį. Jesse, tu sužįstas, kas atsitiko? Aš nužudžiau Greidį. Aš nužudžiau Greidį. Lisa, aš nužudžiau Šnaiderį. O, ne, viešpatė. Aš taip bijau. Jesse, apie ką tu kalbi?
Jis mano viduje. Man baisu. Jesse, kas daro tai? Fredas Kriugeris. Jis mano viduje. Ir jam reikia mano kūno. Ne, Jesse. Jesse, Jesse, to negali būti. Tai vis dėl tavo pergyvenimo. Šnaideris, dienoraštis, pirštinė. Viskas susimaišė. Viešpate, ką man padaryti, kad tu mane suprastum? Vakar jis bandė priversti mane nužudyti mano seserį. Mano kruvinos rankos. Jis valdo mane. Kas nors išjungite baseino šildymą. Kas ten vyksta? Velnis. Tu kaip rokės didvyrės. Jesse. Aš noriu, kad tu tai paklausytum. Tai paskutinis Nensės dienoraščio įrašas. Klausyk. Jis įsikūnijas blogis. Aš žinau, kad kalta, kad jis atsirado mūsų pasaulyje. Mes kalti visi, mes davėm jam energijos, kurios jam reikėjo. Jam reikia mūsų riksmų. Liza? Jesse, ji nebuvo beprotė. Tai viskas buvo iš tikro. Tu turi kovoti su juo. Viešpatė, jis grįžta. Eik iš čia, Liza. Jesse, kovok su juo. Aš negaliu. Kovok su juo. Tu jį sukūrė. Tu gali jį sunaikinti. Liza, atidaryk duris. Jis maitinasi tavo baimę. Jesse, kovok su juo. Negaliu. Gali. Kovok su juo. Tu jo nebijai. Jis net neegzistuoja. Jesse? Jis negali su manim kovoti. Jis tai aš. Atidarykite. Ne, ne. Vanduo pradeda virti. Išlipkite. Jesse, padėk man. Jesse, ne. Jesse, tai aš. Pasitrauk nuo manęs. Užmušk mane, Liza. Prašau, užmušk mane. Nagi, Liza, užmušk jį. Užmušk jį. Ha, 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 ha
Aš myliu tave, Liza. O, viešpatie. Prašau. Ne. Aš myliu tave, Liza. Jesse, padėk man. Ei, jums viskas gerai? Neturiu supratimo. Liza, Liza. Liza, tau viskas gerai? Mama. Eikite iš čia, greičiau. Gerai, nereik. Ei, nusiramink, gerai? Nesinervink. Viskas bus gerai. Niekas tavęs nenuskriaus. Tik pasakyk mums, ko tu nori. Aš padėsiu tau. O, padėk šikniau. Jūs visi mano vaikai. Tai pernės. Ką tu darai? Kur jis dingo?
Eikš pas mane, Liza. Jesse, aš žinau, kad tu ten. Sustabdyk jį. Ne, Jesse mirė. Jesse! Liza! Aš myliu tave, Jesse. Sugrįžk pas mane, Liza. Aš tavęs nebijau. Jis tavyje. Ir aš noriu, kad jis sugrįžtų. Aš atsiimsiu jį iš tavęs. O tu eisi tiesiai į pragarą. Kalės vaikę. Ne, Jesse's mirė. Sugrįžk pas mane, Jesse. Aš tave myliu. Sugrįžk pas mane. Jis mirė. Jis nesugebės tave sulaikyti, Jesse. Jis praranda jėgas. Tu gali pasprukti. Jis mirs kartu su manimi. Mes mirsime kartu.
Джесси. Aš taip džiaugiuosi, kad tu sugrįžai. Aš net netikiu, kad esu namuose. Tai jėga, puiku. Geros dienos. Ačiū, mama. Labas. Labas. Sveikas, Jesse. Kas juokingo? Puikus buvo vakarėlis. Ačiū, Liza. Ačiū. Negaliu patikėti, kad viskas pasibaigė. Nekalbėkime apie tai. Gerai. Kas yra? Aš krausiuosi iš proto, ar autobusas važiuoja per greitai? Viskas tvarkoje. Nesijaudink. Ne. Autobusas važiuoja per greitai. Liza. Jis greitėja. Viskas tvarkoje. Vairuotojau. Vairuotojau, sustokite. Jesse, sėskis. Atleiskite. Atleiskite. Viskas gerai, nesijaudi. Jesse, viskas gerai. Viskas baigėsi. Įgarsinta Lithuanian Home Video. Did you ever see a dream walking? Well, I did. Did you ever hear a dream talking? Well, I did.
Did you ever have a dream? Will you? When will you be mine? Oh, it's so grand, and it's too, too divine. Did you ever see a dream dancing? Well, I did. Did you ever see a dream romancing? Well, I did. Did you ever see heaven right in your arms, saying, I love you, I do? Well, the dream that was walking and the dream that was talking, and the heaven in my arms was you. See a dream walking? Well, I did. Did you ever hear a dream talking? Well, I did. Did you ever have a dream thrill you with, will you be mine? Oh, it's so grand, then it's too, too divine. Did you ever see a dream dancing? Well, I did. Did you ever see a dream romancing? Well, I did. Did you ever see heaven right in your arms, saying, I love you, I do? Well, the dream that was walking and the dream that was talking and the heaven in my arms was